Tai vienas iš rungtynių teisėjų. Atrodo, aiškinimas baigėsi, rungtynės tęsiasi. Kurtinantis triukšmas Abdi į Pepsi sporto rūmus. Tražinas Langdonas iš sudėtingos situacijos per varžovo iškeltą ranką metą ir pataiko. Tražinas Langdonas išveždamas pralaimėjo. Pralaimėta buvo Milano Armani Jeans komandai 79-80 Milane. Ir po to nedažnas pralaimėjimas Maskvoje. Dabar taiklus Tražino Langdonas jinai yra daug. O Tražinas Langdonas perima kamuolį, išmuša jį iš varžovų rankų ir štai taip įspūdingai užbaigia Maskvos CSKA komandos kelinį. Jie tos kozeris išlaikytų pas save. Būsi Tortinas taiklus, jo metimas iš toli, 15-19. Būsi Tortinas. Predragas Drobniakas ir dar kartą pataiko Tražinas Langdonas. Ir toks labai jau neužtikrintas Milošo Vujaničiaus metimas, pabėga nuo jo G.R. Holdinas, atiduoda kamuolį Tražinui Langdonui šiandien ir būtų gerai jo laimėjusi. Šio vakaro mačio Barcelona galėtų atsipalaidavusi žaisti su savo paskutinėsias rungtynės su Žalgiriu, kadangi tokiu atveju katalonams tas mačas nieko nebereikštų. Na, o dabar dėmesys. Įvykiams aikštelėje Abdi į Pepsi sporto rūmose, kur toliau tęsia puikus, nebeturėdamas, ką su juo daryti Keremas Gonlumas. Dvi FS Pilsen atakos, per kurias nieko negalėjo padaryti aikštės šeimininkai. Ir trečioji Maskvos CSKA komandos ataka šiame kelyje. Oi, taip palikti Langdoną negalima ir štai tą taisyklę turėjo jau įsidėmėti FS Pilsen komanda, tačiau atliekanti daug juodo darbo tiek polime, tiek gynyboje, žinanti kaip ir kada, kokia situacija elgtis, tačiau dažniausiai prie visų jo sugebėjimų nėra grafas, kurioje galima būti Citortiną pavadinti. Ir jeigu Barcelona laimės, gali būti, jog Žalgiriui užtektų pergalės rytoj 15 taškų skirtumų. Na, aišku, tą pergalę reikia pasiekti, tačiau geriau jau turėti tokią galimybę. O apie visus kitus variantus mes turėsime progų pakalbėti rytojaus transliacijoje, tuo tarpu šioje pirmoje naujųjų metų transliacijoje per naują Viasat Baltijos.